triuškinančia balsų dauguma į konkursą sugrįžta Vida Jablonskiene, sutikite. Labas, Vida, sveika sugrįžusi, labai malonu tave matyti. Sakoma, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą, žinok, pagražėjai, pailsėjasi, palaidavai. Sakyk, iš kur pas tave tiek daug gerbėjų? Atrodo, visą Žemaitiją už tave balsavo. Ačiū Kretingos miestui, ačiū visiems miestams, kurie mane palaikė. Dėkau, Žemaitė! 28 kretingiškė iš televizijos dienoraščio buvo pašalinta jau gerokai jam įpusėjus. Konkurentės tuomet teisinosi, jog Vida prie Misis Lietuva dalyvių kolektyvo nepritapo, esą per tyli ir per keista. Aš balsavau prieš Vidą, todėl kad aš tokių žmonių nenatūralių labai nemėgstu. Ji vaidino tokią nuskriaustą ir nori, kad jos visi gailėtųsi. Visi mano draugai ir artimieji sakė, Vida, tu tikrai buvai verta finalo. Tave išbalsavo daug kaip stiprią varžovę. Ir visi man įtikino, kad Vida, tu sugrįši. Tyli, kukli, šiek tiek paslaptinga moteris, iškritusi iš realybės šou, iškart sulaukė didžiulio žiūrovų palaikymo. Aktyviai reiškėsi ir pati Vida, ėmėsi labdaros, nuolat primindavo apie save internete. Ir neprašovė. Pakeitusi įvaizdį, įgijusi pasitikėjimo savimi, Vida į realybės šou grįžo aukštai pakeltą galvą. Šiandien vienos dalyvės ją sutinka kaip seniai matytą draugę, kitos neslepia nusivylimo. Dabar manau, kad verta ji būti finale iš tikrųjų. Paprasčiausia, tarp mūsų buvo ten įsikibirščiavęs kažkoks tai pyktis, bet mes viską išsiaiškiname. Vida man visiškai nepatinka. Todėl, kad jinai užsiėmė reklamą, kai jie išbalsavo, kodėl jinai tuo metu nerašė tiek daug blogų apie visas labdaras ir taip toliau. Kai išmetė, kai reikėjo jau publikos palaikymo, jinai pradėjo labai daug kur dalyvauti. Šaunus Druskininkų vandens parko kolektyvas paruošė jums staigmeną, o mes pasistengsime, kad jūs ilgai jos nepamirštumėte. Mielosios, jums ir tik tai jums šiandien vyrų pilvo šokis! Egidijus šiandien linkęs pokštauti. Mūsų damos besiraivančių vyrų nesulaukia, tačiau jos džiaugsmingai sutinka profesionalią pilvo šokėją Renatą Leilą. Ji vandens parke pramogaujančias moteris tiesiog sužavėjo savo gundančių šokiu. Labai patiko pilvo šokis ir netgi pasidomėsiu ir norėsiu netgi lankyti, pasimokyti pati. Šokėja Renata Leila mielai sutinka pilvo šokio judesių bei rytietiško viliojimo meno paslapčių pamokyti ir būsimąsias misis. Lyg rytų deivės įsijautusios į šokį, moterys tiek stengiasi muzikuoti klubais ir išjudinti pilvo raumenis, jog lengva pamokėlė virto malonę sportinę treniruotę. Tokiai egzotiškai pamokai dalyviams ypatingai pravertė intensyvios, kūno formas dailinančios treniruotės Žydrūno Savicko sporto klube. Jame moterys plušo viso projekto metu. Paskutinį kartą prieš finalą šiame klube dalyvės stengiasi įveikti sudėtingus kalanetikos pratimus. Nusprendėm, kad visos buvo pačios šauniausios ir labai puikiai stengiatės. Ir tą progą mes jums šiandien skiriam tokį prizą Janą su latino dance. Jisai papasakas, kas tai yra. Tie latiniški šokiai bus sumaišyti čiačios, rumbos, mambos, skirtingus stilius. Vienu žodžiu, latino dance. Kai kurioms gražuolėms šokti pagal Lotynų Amerikos ritmus sekasi prastokai. Greitai, grakščiai ir sinchroniškai atlikti sudėtingus žingsnelius netaip paprasta. Kad ir kaip būtų, uždeganti muzika praskaidrino nuotaiką visoms moterims. Ačiū Žydrūno Savicko klubai, ačiū tau, Janai. Tikiuosi, moterims nepraeis begalinis noras sportuoti pasibaigus realybės šou. Ačiū visoms! Nuo Lotynų Amerikos ritmų grįžkime į rytietišką atmosferą Druskininkų vandens parke. Bandydamos perprasti pilvo šokio judesius, moterys net nenutuokia, kad jų laukia dar viena staigmena. Į realybės šou grąžinama dar viena daugybė žiūrovų balsų tinklaraštyje sulaukusi gražuolė. Sakiau, kad šito jūs neužmiršite ilgai. Šalia manęs paslaptinga tarytum fėja, jūsų draugė, o gal ne draugė, net nežinau kaip sakyti. Tik labai nedaug mažiau balsų surinkusi už Vidą. Gal nusims jau, mėloji šydą? Nugi, bandyk, nu. Renata Narviliene. Jis tikrai graži moteris. Bet ir koks tas būtų charakteris, net neturėjo būti finale. Priminsime, kad jauniausia projekto dalyvė su konkurentėmis atsisveikino bene triukšmingiausiai. Klaipėdietė, pasižymėjusi tuo, jo konkurso atrankoje atvirai išrėžė esanti tobula, buvo išmesta projektui net neįpusėjus. Tu pagiežingas žmogus esi. Taip, tu pagiežingas. Tu supykai galbūt kažkas nepastebėjo. Aš labai gerbiu tavo nuomonę. Ačiū. Tada buvo konfliktinė situacija už tai, kad aš ją pati mačiau, girdėjau. Balsavau prieš ją vien dėl to, kad aš girdėjau. Kad man nepatiko jos, kaip kažkam nepatinka mano išsireiškimai, taip ir jos nepatiko. Man pasirodė, kad jinai galbūt irgi tuo metu buvo grubi. Konkurenčių išbalsuotas dalyves, kaip ir minėjome, į projektą sugrąžino tinklaraščio miesislietuva.lytas.lt skaitytojai. Renata Narviliene sulaukė šiek tiek mažiau balsų nei Vida Jablonskiene, tačiau jie užtikrintai aplenkė trečioje vietoje pagal žiūrovų simpatijos likusią neringiškę Aušramė Kelienę. Į projektą grįžusi Renata tiesiog spinduliavo džiaugsmo. Dar matau labai čia neblogą atmosferą, vyruoja, sakyk, užsiskyrėte, taigi nelabai draugiškai, kaip tu ten? Nu, išsiskyrėm nedraugiškai dėl to, kad, nu, toks yra žaidimas, taip reikėjo, o iš tikrųjų, man atrodo, mes labai visos draugiškai. Ačiū, Dievai. Aš tai bent jau draugiškai nusiteikus grįžau. Jeigu mane išbalsuotų, aš negrįžčiau. Todėl, kad vieną kartą, jeigu žmonės nenori manęs matytis, niekas jas nepiršo. Mano auksinė žuvelės, laikas atvisinti emocijas, todėl mes esame čia, Druskininkų vandens parke, prie baseino. Mes pasitarėme ir aš nusprendžiau paskirstyti jūs į dvi komandas. Viena iš jų vadovaus Renata, kitai Vida. Jūs pačios nuspręskite, kuris su kuria. Galite mesti burtus, galite skaičiuoti pirštais. Netrukus jūsų laukia porą įdomių užduočių. Laimėjusi komanda gaus prizų. Yes! Netrukus pamatysime, kaip Vida ir Renatai seksis iš naujo įsilieti į kolektyvą. Kol kas atrodo, jog senų nuoskaudų tarp moterų paprasčiausiai nebeliko. Už pergalę! Ponios konkurso dalyvės, pristatau jums poną Tomą, šių vandenynų kapitoną. Jis jums ir papasakos, kokia užduotis laukia jūsų. Reikės vienai iš komandos dalyviai būti vandenyje ir su indu laukti, kol kita komandos narė šoks taškydamasi, kad kuo daugiau pririnkti tą indą vandens. Kuri daugiau pririnks vandens į indą, tą komandą ir laimės. Kursus daryti, tai išmokau vaikystėje. Mes darydavom bombas į vandenį ir žinau, kaip kuo daugiau sukelti kurslų. Čia mano buvo paslaptis. Aš bijojau labai. Nu, man kažkaip, kai šaukštai reikia šokti, man nepatinka. Nu, bet jeigu reikia, tai reikia. Taškymosi varžybose negalinčias dalyvauti moteris šį kartą, kaip tikras džentelmenas, pavaduoja laidos vedėjas. Natalijai vandens procedūras dėl sveikatos problemų draudžia medikai. Vaikelio besilaukianti Elvyra taip pat nusprendžia nerizikuoti. Tai, regis, Renatos komandai išeina į naudą. Egidijaus pokštai ir įspūdingi šuoliai padeda iškovoti pergalę. Šį kartą sprendėme reikalą, vanduo nebuvo šlapės, o geriausiai pasirodė moteris ta plaukuota, labai daug vandens pritaškė. Mes laimėjom, mes laimėjom!